Kažkada tai 20 amžiaus viduryje, 1968 metais, vyko pasaulinė bažnyčių taryba ir joje dalyvavo dabartinis Antiochijos vyskupas Ignacijus. Ir jo kalba buvo kartojama daugybę kartų prabėgus ir keliasdešimt metų po to susirinkimo, nes tai, ką jisai pasakė apie šventosios dvasios tikrovę, buvo tiesiog įkvėpta šventosios dvasios. Jisai pasakė, kad be šventosios dvasios Dievas yra tolimas, Kristus yra tik istorinė asmenybė, kuri gyveno praeityje, Evangelija yra negyva raidė, Evangelijos skelbimas yra tiesiog propaganda, bažnyčia yra tik organizacija, o krikščioniška moralė yra vergiška. Gi su šventąja dvase dieviškas gyvenimas pripildo visą kosmosą, Kristus yra prisikėlęs ir gyvenantis dabar su mumis, bažnyčia yra išgyvenamos nuolatos sėkminės, Evangelijos skelbimas yra gyvas žodis, kuris keičia gyvenimus, o krikščioniška moralė yra išlaisvinanti ir tai yra dieviškas veikimas mūsų gyvenimuose. Tai šventosios dvasios reikia dėl tos pačios priežasties, dėl ko žmonėms reikia Dievo. Kaip sakė dar šventas Augustinas, Dievas įdėjo į žmogaus širdį troškimą ir žmogus niekada nebus laimingas, kol tas troškimas nebus išpildytas. Ir garsiojoj istorijoje, kur Jėzus kalbasi prie šulinio su samarietė, lietuvių kalboje yra labai gražus žodžių žaismas. Jėzus sako, kad tas, kuris geria semdamas vandenį iš šulinio, jis ir vėl trokš, tas, kuris paragaus gyvojo vandens, jo gyvenimas taps versme vandens, kuris trykšta į amžiną gyvenimą. Tai žmogus gyvenimas gali būti arba troškimas, tai yra ieškojimas laimės įvairiose dalykuose, arba tarsi vandens versmė, kuri trykšta į amžiną gyvenimą, kada mes jau nebeieškome, kas padarytų mus laimingais, bet išgyvename gyvenimo pilnatvę ir dalinamės to džiaugsmu su kitais. Tai šventosios dvasios reikia dėl pačios paprasčiausios priežasties, kad mes būtume laimingi. Kaip pirmajame laiške korintiečiams sako apaštalas Paulius, kas yra Dievo karalystė? Dievo karalystė yra teisumas, ramybė ir džiaugsmas šventojoj dvasioj. Tai yra patys pagrindiniai dalykai, kurie daro žmogų laimingą. Tai yra švari sąžinė, džiaugsmas ir ramybė. Dėl tos priežasties šventoji dvasia gali pakeisti iš esmės žmogaus gyvenimą.